rankas. Oh!
Grigonis dviem mėnesiam iškrito. Na, Grigonis tai, tas dar vienas pavėsdavo. Tu čia lygiam žaidžia? Nu, ketvirtoj vietoj komanda. Prieš kažką. 80. Spaniai žaidžia. Jo. Wow.
Kad jau pamės kamalį. Nu, blem! Thank you.
Jo, galvau, kad mes. Būtų gerai, kad nepamas tokie dalykai. Matėt komandą? Jau vieną tokį pataikė.